Sveiki klausytojai, naujas sezonas 2024-2025 metų Bundeslygos jau prasidėjo, pirmas turas įvyko ir mes šiandien čia, aš Titas ir kolega Justas grįžom, pabandysim aptarti tai, kas įvyko vasarą Bundeslygoje, kaip komandos pasistiprino arba susilpnėjo, pateiksime savo prognozes europinių vietų ir komandų, kurios gali iškristi mūsų nuomonę. Tuomet aptarsime įvykusias keletą rungtynių, kurias stebėjome ir atsakysime į jūsų klausimus, kurių buvo keletas tikrai labai įdomių. Tai sveikas Justai. Labas, tai sveiki visi, seniai matyti, girdėti. Taip, tai visai čia buvom tokį galingą sugrįžimą suplanavę, turėjo būti Rytis Višniauskas su mumis, bet pasikeitė Ryčiui planai gaila, tai lauksim kitą kartą. Bet bandysim kažkaip dviese susitvarkyti ir norėjau paklausti tada, jūs tai kaip tavo vasara ši? Jeigu futbolo prasme, tai aš labai tikėjausi, kad jinai bus tokia atsigavimo ir truputį mažiau futbolo tikėjausi, kad žiūrėsiu, bet galiausiai gausi, kaip visada, kad Europos čempionatas buvo labai įdomus, ypač man po ilgos pertraukos buvo tikrai labai, ir manau tau irgi smagu matyti gyvą Vokietijos rinktinę, žaidžiančią normalų futbolą ir konkurencingą, tai tas džiaugsmą atnešė, šiaip smagu, kad laimėjo komanda, kuri žaidė geriausiai patį turnyrą. Nu ir aišku, kad ir anglai nelaimėjo. Jo, aš dabar kažkaip, kai Keinas yra truputį jau taip nuolaidžiau visą tai žiūriu. O po to galiausiai kažkaip ir olimpiadą daug užsikabinom pažiūrėti. Ir pas draugais kalbu, kad visai nemažai kas čia iš mano aplinkos pasižiūrėjo. Tai ir olimpinio futbolo, aišku, nepraleidau. Tai irgi šitiek buvo įdomu irgi pamatyti ir tą patį Olise, kaip atrodo. Dar tuo metu buvo gandai apie Desire Due, kad irgi galimai Barną gali perėti, bet pasirašęs su pasižem. Tai buvo įdomu irgi pastebėti. O tau kaip? Tai irgi tokia sportiškai aktyvi vasara žiūrint sportą. Tai be abejo, Europos čempionatas labai mažai tik rungtynių praleidau, jau kai tikrai negalėdavau žiūrėti, bet pagrindinės tai visas žiūrėjau. Tai taip, buvo džiugu, kad vokiečiai visai neblogai atrodė ir gaila, kad sutiko tą stipriausią komandą, galėjo būti ir finalas realiai tarp šių komandų. Ispanija, Vokietija būtų tikrai papuošęs tą čempionatą. Dar tu nepaminėjai, aš kažkaip, kai tu pradėjai, tai aš žinau, kad tu ne vokiečius paminėsi, o Nyderlandus irgi tolokai nuėjo. Žinau, kad palaikai. Tai va, dėl to irgi buvo smagu, o po to olimpiada, bet aš turiu labiau komplikuotą santykį su olimpiniu futbolu. Man nelabai manęs traukia, tik pasidomiu, paskaitau, bet žiūrėti aš jau nebesiryštų, nes man būtų per daug ir aš tas kitas sporto šakas, kurias per visus metus ten ar kelerius rečiau matau, tai aš šias daugiau pažiūriu, plaukimą, ypač lengvąją atletiką, man labai patinka visos rungtys, tai kiek rodo, tas stengiuosi žiūrėti. Jo, tai aš irgi daugiau tų žiūrėjau, bet šiaip, jeigu dar ką paminėti iš futbolo, taip, vyrų futbolas, nežinau, U23 plus 3 kristiniai žaidėjai, ten dažniausiai būna jaunimo komandos, bet kai įdomu dar buvo pasižiūrėti, tai moterų futbolas. Tenais tai jau rimtos rinktinės susirenka ir tenais jau tikrai galima lyginti su pasaulio čempionatu moterų, kas ten susirenka. Tai irgi šiek tiek stebėjau, visai buvo įdomu. Mane dar nustebino, kad Brazilė Marta vis dar žaidė. Aišku, labiau nuo suolo, bet smagu, kad nuėjo iki finalo, pritrūko šiek tiek. Filinį kartą laimėjo, bet irgi tam Vokietijos rinktinė bronzos medalių užsitikrino, įveikė Ispaniją, kur Ispanija vis tiek tokia, sakyčiau, buvo gal ir favoritė. Vis turnyrą vis tiek jos ten daugelį turnyrų laimėjo, pusimetrų plus turėjo ir Putėjas, ir užmiršau Aitana Bonmatė, paskutinės Ballon-d'Oro nugalėtojos moterų, bet vokiečiai vis tiek laimėjo kažkaip. Ne pačių gražiausių futbolų, aišku, bet rezultatą pasiekė. O mes daug kas vokiško futbolo fanai, tai naujoką Bayerno krašto saugą, jeigu norėjom kažką apie jį sužinoti, tai būtų reikėję stebėti arba anglišką futbolą, arba dabar jau tik tai per draugiškas Bayerno ir per pirmą turą, o tu stebėjai, sakei, šiek tiek ir olimpinės rungtynės, tai kaip tau jisai paliko ten įspūdį? Labai gerai, iš tikrųjų jis buvo vienas iš lyderių.
nors jisai nebuvo tas kviestinis virš 23 metų žaidėjas. Jo gal rolė įdomi, kad jisai ten žaidė šiek tiek kitaip negu Bayern žaidė, labiau žaidė centraliai, jau kaip atakuojančių saugų iš esmės, kažkiek nuklyzdavo į tą dešinį kraštą. Tai labai smagu, kad jis ten tikrai ir įvarčių turėjo, kokius, manau, 2-3 ir rezultatyvių perdavimų gal panašiai susirinko. Ten jisai daugelį žaidimų, kiek buvo Prancūzija, tai ten dažniausiai turėjo man of the match. Susirinkęs labai jo gera buvo, aišku, daug kas kalbėjo apie tą saltį su buvusiais Crystal Palace žaidėjais, su Mateta. Tas connectionas. Kas man patinka tas, kad standartinių situacijų išpildymas, aišku, tiek kampiniai keliami, gal ne visada jam užtenka, kartais nepakelia, bet ir ta baudos smūgiai tikrai pavojingas, ten galiausiai prieš Ispanus irgi realiai taip ir panašiai. Ir ten po to ten antras įvartis toks krito prieš išlyginamai. Ir visai kūrybingas, man patinka tas, grinai produkto, galutinio produkto buvimas. Nėra, kad tiesiog žmogus nubėga į kraštą ir tada ten pasibaigia visas žaidimas. Ten vis tiek kūrybingas žaidėjas, kuris, manau, potencialas. Ne tik, kad potencialas, bet jis jau dabar daug ką gero demonstruoja. Tai manau, šiose rungtynėse, kur matėm prieš Wolfsburgą, irgi šitie galim buvo pamatyti tam tikrų bruožų, gal kuo jis skiriasi, tarkim, nuo Gnabry ar Komano, kad labiau jis taip yra linkęs pasuotis. Gal man toks gal išskirtinis toks bruožas, nes tikrai labai daug pasuojasi ir mato komandos draugų. Geras pastebėjimas, aš irgi, kai pažiūrėjau tas rungtynes, tai pagalvojau, jisai čia gali šiemet Musialą ir Keiną gerai prišerti tais įvarčiais. Ir jisai patinka dar ir į baudos aikštelę aštriai įkerta, kai nubėga, ne vien tik tai kaip, koks, sakykime, labiau Zane, kad bėga ir tada švysta kamuolį bet kur į aukštą perdavimą į baudos aikštelę, o čia yra ir dar įkirtimų gerų. Nors iš pradžių, kai taip mažiau dar buvau susipažinęs su šio žaidėju, taip galvojau, čia tokį jauną, gan brangiai ima Bayernas, kažer čia nebus koks flopas, bet dabar visai pozityviai esu nusteikęs tikrai šio žaidėjo atžvilgiu. Na ir mes tada pereinam prie pirmosios mūsų temos tarp sezonio pirkiniai. Pradėjom nuo Bayerno, tai turbūt ir tęskim tada su Bayernu. Kaip tau apskritai transferų langas Bayerno atžvilgiu? Jeigu mano nuomonės klaus, tai skaičiau visai pozityviai vertinu. Nėra, kad ten super liuksas. Jeigu taip žiūrint, Bayernas dabar yra 9 klubas šiaip Europai pagal išlaidas, kiek išsileido šitam transferų langė, nors pirko tik realiai 3 žaidėjus iš esmės. Taip. Bet visi jie buvo už labai solidžias sumas. 2 iš jų, aišku, iš Premier lygos, tai tas automatiškai irgi kelia savo kainą. Tik pažiūrėsim, drasme, ką manau, kad tikrai gili kai kuriuose vietose. Realiai išlieka tas pats, pardavė Deliktą, atėjo Ito, ten puolėjai, iš esmės, turim vieną papildomą krašto puolėją, nes kol kas nei vienas neišvyko, bet dar neaišku, bus su Komanu, gal bus išnuomotas kažkur. Bet man vien tas smagu, kad yra turbūt daugiau garantų, žinant, kaip prasideda sezonai, dabar, sezonas prasidėjo, jau ten Ito, Stanisičius jau su traumom sėdi, Zane dar neišgyjęs, žodžiu, klasikinis Bayerno sezonas. Labiausiai intriguoja, aišku, Palinė, nes tokio bruožo centro gynėjų senokai neturėjo, mane pasninkai tikriausiai Javi Martinezas toks buvo. Tai... Ir buvo labai, labai sėkmingas sezonas. Taip, tai labai nekantrauju, gaila šį savaitgalį nežaidė iš viso, tai nekantrauju pažiūrėti, kaip jis atrodys centre. Aš manau, kad jisai gali Kimichą labai, labai gerai išlaisvinti. Bet sakykime, Ito, ar ne, jisai labiau kompanijos schemose, jis bus centre ar šone, gal šone turbūt? Aš kaip įsivaizduoju, jisai, tas metu klausia, ar 3 ar 4 gynėjais bus žaidžiama, ar... Arba taip, arba jeigu bus 2 gynėjais centro žaidžiama, ar jį nestatys į kraštą, nes kartais ir krašte statydavo Štutgarte. Jo, aš manau, kad čia planas B. Aš kaip suprantu, jo vis tiek pagrindinis dalykas tas, kad jis bus vienintelis centro gynėjas, kuris yra kairiakojas. Ir... Tai ko kompanija labai norėjo? Jo, aš manau, dauguma trenerių labai nori turėti kairiakojį, kairiai pusytoj poros. 2 centro gynėjų, tai aš manau, čia pagrindinis dalykas ir aš taip įsivaizduoju, gal net jis ir numatomas kaip ir starto žaidėjas, galimai net tokio atžvilgiu. Arba vietoj Kimo, net nežinau, kas blogiau. Azijietišką porą turėtumėm. Šiaip būtų labai įdomu, aš tikrai dėl to džiaugiuosi, šiaip kai labai mėgstu Bundesliga, kai yra daug iš Azijos žaidėjai, būtent kažkaip čia pradeda savo kelionę, tai
tas tikrai domina. Nes, realiai, kairiam krašte vis tiek yra, dabar šį sezoną vis tiek yra Deivisas, yra Gereiro, tai to vis tiek būtų tik tai trečioje eilėje, jeigu ten kažkas jau labai nenusisektų. O Staničičius tada, aš tai sunku dar pasakyti, kaip Kompany žada žaisti, dabar žaidė 2 gynėjais centro. Bet jeigu grįž Staničičius dar, jisai grįž, man atrodo, čia gal porą tik tai turų planuoja, liktai, kad praleis. Tai jisai irgi yra tokia opcija, kur gali žaisti 3 gynėjų centro linijoje, arba gali žaisti šonę irgi. Tai kur jį bandys išnaudoti, irgi klausimas. Kol kas aš nežinau, nes neina dar nuspręsti, koks bus tas braižas Kompany. Jo, aš kažkaip, žiūrint iš visų draugiškų busių rungtynių, kol kas, aišku, žaidžia visais tais 4 gynėjais, standartiškai, kiek žiūrim. Įmanoma būtų žaisti, ką žinau, realiai ten, jeigu lieka Gnabris ar Olise, iš esmės gali sudaryti tą porą su Keinu priekį, jeigu taip jums ten 3-5-2 iš esmės, bet kokias konfiguracijas. Gal dabar Bayernas nėra taip priklausomas nuo tų vingerių, bet pažiūrėsim. Iš esmės, realiai taip ir atrodo polimas, realiai ar Bojai, kaip polė ten dešinių kraštų, kairiam Deivisas, iš esmės jie patys iš savęs jau yra kaip vingeriai. Tai Boja po šitų rungtynių taip neužsitikrino, neužsirekomendavo kaip geras gynėjas. Žinai, vieną sukūrė įvartį, vieną prasileido. Tai iš pradžių atrodė, kad tai atakoje tai jisai fainiai atrodė visai, man patiko. Ir sukūrė tą įvartį, atrodė čia galvot nieko, bet po to kokias klaidas padarė, tai bet ne jis vienas darė tas klaidas gynyboje, tai irgi. Tai tarsi, gal tai geriau net ir veiktų vis tai, ką jie darė, jeigu, tarkim, būtų 3 gynėjai, ne, kad realiai būtų papildomas gynėjas, kas galėtų jo tą nugarą pasaugoti. Bet, tarkim, dėkim vieną prie kito, 2 gynėjus praradom, 2 gynėjai atėjo, tai išvyko Deliktas ir išvyko Mazrui, o atvyko Ito ir atvyko grįžo Staničičius. Tai vis tiek, man atrodo, kad išvykęs dvejetas stipresnis. Aš nelabai galiu net ir priešintis šitam pasakymui. Realiai šitoj pozicijoje mes susilpnėjome. Jo, bet žinai, ta mūsų gynyba jau, net nežinau, kada jinai buvo gera, tiesą sakant, jau nebetgaminu. Tai realiai aš net nemanau, kad yra didelis skirtumas, kas ten stovės. Aš jau manau, kad čia yra prakeikta gynyba tiesiog. Aš nelabai esu prietaringas žmogus, bet atrodo, ant popieriaus praeitą sezoną gynėjai atrodė, tikrai senai Bayernas tokio lygio gynėjų neturėjo, atrodo, bet viskas vis tiek ten kliurkom griūna, visa kita. Aš net nežinau, kame yra problema, man atrodo, čia kažkokia sisteminė žaidimo, kvailai prarastų kamuolių, nežinau, per daug persistengė su tai žemais pasais, nes, realiai šitas varžybos, dabar mes labai kalbame apie šitas varžybos, bet, Kimas ten su Upamecanu, ten realiai kiekvienas po 2 labai blogus pasus padarė, tai vienas iš jų įvarčių ir baigės. Tomas gerai pakomentavo, mačiau, sako, Kimas su Upamecanu, tai Liolekas ir Biolekas tiesiog. Nesusipratę. Bet dar palikime tas rungtynės, dar prieisim, ten tikrai įdomu. Tai, pavyzdžiui, kaip tu vertini transferų langą? Aš Bayernui, nežinau, rašyčiau tarp 7 ir 8, tikrai nedaugiau. Nes buvo galima, norėjos man stipresnio žaidėjo gynyboje vieno ir tada būtų buvę ok, nes Olise man patinka, viskas gerai, po liniją irgi neblogai, o Ito arba, realiai Ito, nes Staničičius, tai čia yra tiesiog susigrąžinimas, nuoma pasibaigė ir viskas. Tai tik Ito pasimtas, tai man atrodo buvo galima gal kažkokį ir stipresnį žaidėją. Aš tai galiu pasakyti, kad truputį keista, kad pardavėm 2 žaidėjus. Ir jau kaip idėja buvo parduota, kad jeigu nori daugiau daryti transferų Bayernas, iš esmės. Nes padarė tos 3 ir viskas. Pardavė tos 2 žaidėjus, bet jų transferų, aišku, dar nesibaigia langas, bet realiai viskas baigta komplektacija. Nes Desire Due, kaip suprantu, viskas pasirinko pasižą, neberinko. Ir aš duodu +1 iškart Bayerno vadovybei, kad nepirko iškart dabar Jonatano tą, nes man atrodo, čia būtų mesti pinigai tikrai per dideli. Ir nežinau, jau geriau kaip Staničičius statyti ant centro gynėjų ir kažkaip jau verstis, negu išleisti tokią sumą ant tokio žaidėjo. Dajeras dar yra. Dajeris iš tikrųjų kaip praeitą sezoną tą pusę, kiek žaidėjo, jis labai gerai paliko įspūdį. Neblogai buvo. Tai visko gali būti, kad gali būti ir starto žaidėjas. Tai va. Gerai, tai tokie reikalai su Bayernu, o vertinant bendrai Bundeslygos kontekstą, kaip tau šis vasaros perėjimų langas pasirodė kitų komandų atžvilgių?
Įdomiausias atrodė Madrido Atletiko. Akivaizdžiai, labai nustebino savo perimais. Sėkiai, ką jie ten pasidarė. Madrido Atletiko? Taip. Aš žinok, nežiūrėjau kitų lygų, nelabai. Tu norėjai būtinai iš Vokietijos specifiškai? Jo, aš apie Vokietiją konkrečiai. Atsiprašau, gerai, tai nukeliavau. Aš čia truputį pažiūrėjau Čempionų lygos, būsi mūsų konkurentus. Gerai, iš Vokietijos, žinai, labai sunku išskirti, žinai, galvoju, Leverkusenui duodu tik pliusą už tai, kad jie išsaugojo beveik visus savo svarbiausius žaidėjus, iš esmės. Aš būtent taip ir esu užsirašęs, kad nedaug įsigijo, tokį žaidėjus, jeigu reiktų kažką išskirti, yra tik tai Aleksas Garcia, svarbiausias, bet svarbiausias darbas buvo išsaugoti esamą sudėtį ir tas pavyko. Dar tokį terjerą dar nusipirko Martiną iš Prancūzijos Širenė. Bet čia toks dar mažiau aišku, ką ten galima gauti. Azmunas išvyko, Chliožekas išvyko, Iglesijas paliko, Staničičius, bet čia jau buvo užprogramuota tie keli. Tai va, ir nieko realiai neprarado kažko labai svarbaus. Ir išlaikė čia Alonso. Pagrindinis klausimas tik ar užteks tos motivacijos, kai vos net ta pati sudėtis likus, ir ar kaip tik netrūksto naujo kažkokio vėjo iš vidaus, kuris būtų irgi alkanas. Ar geriau net negadintai, kas veikia, bet, yra įvairių buvę istorijoje futbolo tų pavyzdžių, kad jeigu nekeiti sugriūna, arba jeigu nekeiti kaip tik išsilaiko, tai čia va toks, labai sunku nuspėti, nebūnant prie komandos vidaus. Tik laikas pasakys, aišku, tas dalykas, čia galim kalbėti daugiausiai, kas dabar šį sezoną, kur, manau, daugiausiai motivacija bus, tai kad Čempionų lygų jos pamatysime pagaliau. Teisingai. Kaip atrodys, aišku, šiek tiek varžybų dabar bus daugiau, bent 2 daugiau, galimai ir 4, jeigu nepakliūni į top 8, kas Leverkusenui gali grėst, manau, arba Bayernui netgi, irgi. Jų kelionės buvo ilgas praeitą sezoną, net Europos lygos finalas, pokalio finalas. Nors mes jie turėjo daug varžybų, jie kažkaip susitvarkė. Dabar tai skaičiu, gal sunkiausia bus Stanisičių pasakys, nes jie realiai neturi kaip Frimpongą taip adekvačiai pakeistam krašte į kažką. Tikriausiai žais, manau, vėl bus labai daug centrų gynėjų, tiesiog gali ir ten statys kokį iš vingerių. Būtų Natanas Stela arba galbūt tą patį Adlinę. Aš įsivaizduoju, toks bus sprendimas. O dėl motivacijos, ką žinau, gali būti, žinai, ir paskutinės paspadimas, jau nėra garantijų, kad čia Alonso bus kitą sezoną. Kai kurie žaidėjai yra ant paskutinių metų, Jonathan Sta, Frimpongas, paskutiniai kontraktų metai, Virtsas neaišku, po šio sezono ar keliaus ar nekeliaus kažkur, tai Bayerną. Manau, jie bus motyvuoti tikrai imti viską, ką gali. Man dar kiek labai... šansų nukaranuot Bayerną, o po to dar ir antrą kartą padaryti. Man tai dar visai neblogai atrodė Dortmundas ir šiek tiek įdomiau, sakykim. Kad Stuttgartą tiesiog nureidino. Taip, bet tik truputį pasigėdau tų komentatorių, kur sako, kad Bayernas iš kitų visus vogė žaidėjus, tai man čia pritrūko kažko prie Dortmundo panašaus. Bet nieko. Stuttgartas tokia bazė patapo šį sezoną kitų komandų išpardavimui. Antonas, taip, bet, gerai, imkim, vėl galim 1-1, tai Hummelsas out, Antonas atvyksta, tai manau čia labai gerai Dortmundui. Tada Füllkrugas išvyksta, gerai žaidė jisai Dortmunde, mušė tuos įvarčius, bet jau įsigijo tokį truputį kitokį, greitesnį žaidėją, jaunesnį truputį Giurasi. Tai čia irgi super, tik tai dėl traumų reikia žiūrėti, kad nebūtų blogai, nes jeigu jisai bus sveikas ir žais, tai ten net nebejoju, kad muš tuos įvarčius. Ir plus dar vieną įsigijo puolantį žaidėją iš Hoffenheimo, Bejerį, tai čia irgi toks labai geras žingsnis, man atrodo, praeitais metais jisai gerai atrodė Hoffenheime. Ir čia Hoffenheimui skaudus išvykimas, aš dar galvojau, kas čia taip pilnai galės jį pakeisti, bet ten Krameričius nesvarbu, kur žaidžia, ar krašte, ar vidury, ar puolime, jisai, matai, 3 įvarčius vis tiek susimuša. Jie Chliožeką pasiėmė, iš esmės. Teisingai, Chliožekas, mačiau, jo, bėgiojo. Reina grįžo dar į Dortmundą ir išvyko, ir Grosas atvyko dar, patyręs žaidėjas, Anglijoje žaidęs.
Išvyko Mariusas Wolfas, išvyko Sančo baigęs nuomą ir Metsenas, tai man Metseno gal netgi labiausiai gaila, kad nepavyko nieko ten susitarti. Dar pamiršau vieną dar į transferą. Jie nusipirko dešinio krašto gynėją Janą Kuto, man nežinau, kaip tarsi Kuto, tikriausiai Brazilą iš Žironos, šiaip jis yra Sičio žaidėjas, bet jis praeitą sezoną žaidė, buvo išnuomotas Žironui, startinis jų buvo krašto gynėjas. Tai jis toks irgi įdomus, kad bus labai panašaus bruožo, ne kaip Matsenas, tarkim, jis įdomu, kūrybingas, greitas, techniškas žaidėjas, dešinį, tik tai, kad kitam krašte. Kur sakytume, yra Ryersonas, bet vis tiek du turėjo tokius solidžius dešinio krašto gynėjus yra didelis privalumas. Kairėje, kairėje tik tas silpnesnė lieka. Reikia tikėtis bent Sebainį, kad bent vidutiniškus patems kažkaip sezonus. Po keitimo Bensaibį berods žaidė, bet šitas naujokas tavo paminėtas, tai dar neturėjom progos išvysti Bundesliga. Jis dar ant suolo buvo, jo. Taip. Bet reikia laiko. Buvo brangus transferas šiaip irgi, nes Masino neėmė, nes per brangus buvo, ten žiūrėjo dar tą Ferdi Kadiolų iš Fenerbahčės, kur irgi iš Turkijos rinktinė gerai atrodė, bet jie visi buvo per brangus, bet užtaikė tik 30 milijonų tilpo su to Janu Kuto, tai bus įdomu jį pamatyti. Turėtų būti nepačiai. Žinant, kaip Dortmundas gerai pataiko su jaunuoliais, tai galima tikrai tada tikėtis kažko. Seniai tokio Brazilo gynėjo, nematėm. Nežinau, kas Aleksandro, šitas Aleksandro, koks ten buvo pas mus. Liucijo kažkada senai buvo. Jo. Labai senai. Jo, dar buvo kažkada ir Leverkusenė Viljanas. Jau net primiršau skaudu, taip jau retai pasitaiko. Eintrachte, tu tai yra. Buvo. Po to... O Paskalis Grosas tai bus labai geras, manau, transferas. Tikrai smagu, kad tokį paima žaidėją savo jau karjeros gal ir gale, bet pikė. Jį su Zabecu ir Emre Džanu tikrai solidus vidurys bus. Taip, tai jisai ir šitas rungtynės pradėjo starto vienuolikį ir labai gerai atrodė, sakyčiau. Ir jisai daug metų žaidė Anglijoje, tai kartais reikia Dortmundui to tokio kietesnį futbolą pratusio žaist žaidėjo. Nes Emre Džanas, aš nemėgstu šito žaidėjo ir jis neturi žaisti tokio lygio komandai, jeigu jis siekia aukštesnio tikslo. Didžiausias klaustukas su Dortmundu yra toks pat kaip ir su Bayernu. Didžiausias lažybos yra treneris, niekada nežinai, kas čia bus, nes aš neįsivaizduoju, kas čia bus. Tai man buvo Nuri Šakinas, buvo likusios gal porą savaičių iki sezono starto ir važiuoju troleibuse iš darbo kažkaip ir susimašiau apie tą futbolą ir galvoju, palauk, o tai kas pakeitė šitą Terzičių? Ir užkrito, niekaip negaliu atsiminti, nežinau, kas pakeitė. Tai tada paguglinau, Nuri Šakinas, žinai, viskas, žinojau, bet antiek man toks, apie nieką kol kas tas, žinai, paskirimas, kad net užmiršau, kas jis ten toks. Bet aišku, mes jį dar prisimenam kaip žaidėją. Jisai, man rods, netgi žaidė, kai mes pirmą kokį sezoną darėm laidos, jis dar turėjo žaisti. Man atrodo. Kitoj komandai gal, bet žaidė. Smagu, kad Bundesliga turi daug jaunų, perspektyvių trenerių, nes ir Kompany, ir Nuri Šakinas, dabar Freiburgo irgi tik neseniai pradėjo savo karjerą, net nežinau pavardės, jas sakė, reikėtų pasižiūrėti. Freiburgo, ne Šusteris, palauk kažkaip. Tikriausiai. Jisai Freiburgė ten, man rods, ilgai dirbė, neilgai, bet dirbė su jaunimo komandom. Su jaunimo, jo. Kaip čia greit man pasižiūrėti. Jo, Šusteris, Julianas Šusteris. Įsiminėjau. 39. Kai žiau rungtynės su apžvalga. Ne, tai čia pirmas darbas, kaip vyriausias. Čia labai įdomu, Štraikas tiek metų ten treniravo tą Freiburgą, vienas ilgiausiai apskritai europiniam futbole dirbantis trenerių buvo vienam klube. Ir visiška eros pabaiga Freiburgui. Ir aš šiandien nagrinėjau komandų tos visus įsigijimus ir paleidimus. Tai yra keletas komandų, prie kurių tiesiog užsidėjau po keletą klaustukų ir man čia yra atskira kategorija tų komandų, kur, praktiškai arba nieko įdomaus, arba ten gal koks tik vienas žaidėjas bendrai per išėjimą ateimą tėra, kuris įdomesnis. Tai
Šiaip jau Freiburgas yra ta komanda, prie šito būrio man priskiriama, nes aš ten labai kažko jau tokio įdomaus dėja nepastebėjau. Ten nelabai ir kažkas pasikeitė, kaip žiūriu, daugiau iš jaunimo akademijos realiai, bet išlaikė vėl savo visus branduolius. Bet ar to užteks, kai bus nauja sistema, naujas treneris, ar veiks? Na jo, vienintelį vakarą matau, kai nusipirko tikrai tą Ereną Dingčiš, kur prieš tai žaidė Heidenheime praeitą sezoną. Heidenheime. Ai. Ten krašto polės. Bet dar žinau, kad jie Kylianas Ildyje liktais parduot ruošiasi į Marselio Olimpiką. Čia korėti? Ne, prancūzą. Kylianą. Ai, ne taip išgirdau. Sildyje. Kur žaidė Olimpiadų irgi dabar įgaunas. Ai, ne, ten pas jos Donas Lyš tam yra Mainz. Tai va, tai aš dar tada iškart paminėsiu kitas komandas, kurios man tokios mažiau įdomios pasirodė tam tarp sezonį. Tai yra tas pats Bremeno Werderis, tada Mainzas ir naujokai, nes apie naujokus visada yra labai sunkiausia turbūt nuspręsti, nes mažiau būni žiūrėjęs antros lygos, tai ten dar mažiau susipažinęs, jie būna, kad pasiema irgi iš antros lygos kažkokių naujokų, arba tokių žaidėjų, kurie yra pirmoje lygoje žaidę, bet tokie gal antraplaniai, sakykime, tai Kylio Holšteinas ir San Paulis. Man irgi prie tų klubų, kur mažai ką galiu iš vis pasakyti apie juos, apie jų vasaros darbus. Aš irgi žinok, nelabai ką turiu per daug pridėti. Tai iš esmės mes šitos komandos, kurias jau paminėjom, jos ir yra tokios, kur įdomiausiai atrodė. Dar galim tada, ką esu pasirašęs, Aš tik tai ką galiu paminėti iš tokių įdomesnių žaidėjų. Kylio Holšteine, nežinau ar pažinai, centre kapitonas Lewis Holtby. Ar atsimeni tokį žaidėją? Palauk. Kur sakei, Holšteine ar San Pauli? Holšteine. Ok. Holtby. Girdėta pavardė šiaip? Jo. Tai tu papasakok. Čia toks... Aš kai pradėjau žiūrėti futbolą, tai jis tuo metu žaidė Šalkiai, ten kokiais, matau, 11-13 metais. Bet jis toks visai toks stabiliai buvo žaidžiantis žaidėjas, po to daug, bet Bundesliga dar pradėjo Hamburgė, kai jis dar buvo Bundesliga, tarp 15-19 buvo į Tottenham Hotspur nuvykęs, bet ten neįsitvirtino, tai sakyčiau, toks žaidėjas, kuris šiaip yra daug metų pražaidęs Bundeslygoje. Ir aš nuoširdžiai galvoju, kad jis jau yra karjerą baigęs. Tarsi, kol nepamačiau jį startiniai sudėti. Tiesiog, tai man čia tas įdomesnis buvo, kad ir Šalkiai, Bochume, Mainze žaidęs, Hamburge, dabar Kylio Holšteine. Ketvirtas sezonas dabar jau Holšteine, ne, bet aš jo neprisimenu, žinok. Nelabai prisimeni, ne? Ne. O dabar galvoju, ar aš nemaišau dar kažkur mačiau, reikia atsidaryti šitą Sankt Paulį, ar net tenais buvo Bayerno žaidėją matęsis. Ne, sumaišiau, nematau. Tai ne, tai tik tai vieną, tokį įdomesnį radau. Augsburgas taip pusę velnio visai, aišku, tik gaila, kad prarado Demirovičių ir Jago, bet jie nusipirko Šlioterbeką, tai visai neblogai, broli, aišku. Jakičių iš Eintrakto pasiėmė, tada Wolfą pasiėmė ir Esendę polėją, tokį, kur pernai 15 įvarčių Portugalijos aukščiausioje lygoje mušė, bet ta komanda dabar jau iškrito į žemesnį divizioną, bet gal kažką pavyks ir Bundeslygoje sužaisti. Ir dar vieną gynėją pasiėmė Džianulis, nežinau ar teisingai ištariau, graikas berods, ir jisai daug metų yra žaidęs Championship'e Anglijoje. Tai man atrodo tokie gynėjai, žinai, visai, ypač tom vidutiniam Bundeslygos komandom labai gali praversti, nebijo fizinės kovos, tai jeigu ant gynybos sustatys Augsburgas, tai gali būti nekovos dėl iškritimo, truputį bus aukščiau gal. Tai kai pradės sezoną jie ten galėjo ir europinės vietas taikytis, tik po to, nežinau, pernai jie pakeitė trenerį, atsigavo. Šiaip man, Augsburgas ir Mainzas yra tos komandos, kur nežinau, mes jau kiek čia ketvirtą sezoną įrašinėjom, kur stabiliai mes kiekvieną sezoną kažkas iš mūsų, ar ten rytis, kai atvyksta,
kažkas meta tas komandas lauk iš Bundeslygos, bet jos visada Bet Augsburgas kažkada turėjo iškristi tikrai jau. Tai ir Mainzas turėjo kažkada, jie dviese pastojo, bet jie pastojo pasirodo geriau negu tikėtasi, tai aš irgi juos dabar dedu, nežinau, jis baigs koks 9 Bundeslygoje tiesiog. Bet šiemet nei Mainzo, nei Augsburgo nededu iškritimo zoną. Aš irgi jau nebedėsiu. Ir vat šį sezoną jie buvo iškris, nes mes nieko nedėsim. Tai dar ką galim paminėti, tai Gladbachas mažai, bet tokie tikslingi, kur žino, ko norėjo, tai jie pasiėmė Stiogerį ir Kleindienstą, tai Kleindienstas žaidė pernai Heidenheime, aš dar atsimenu, tau prieš sezoną buvau minėjęs, kad jis antroji Bundeslygoje labai ten siautė ir yra jo stacijai labai įdomus ir, sakai, reikės atkreipdėmėsi, tai jisai gerą sezoną turėjo ir aukščiausiai lygoje ir atkreipė dėmesį į Gladbachas. Tai, o prarado Gladbachas, tai, tai čia Krameris ir Hermanas išvyko, vienas baigė karjerą berods. Tai, man atrodo, labai viskas į vietą čia pas juos sustatyta ir aš netgi tikėčiaus iš Gladbacho, kad jie jau turėtų šiemet galbūt būti tokia mid-table tvirtesnė komanda, kokioje 9 gal vietoje, gal net 8, jeigu labai pasiseks. Na, aš labai norėčiau tikėti, kad Sevaniai pavyks kaip treneriui pagaliau ten įsitvirtinti, nes Gladbachas ten jau labai plaukėjo su treneriais, kai pradėjo nuo to Adolfo Hitlerio ir tada ten jau jie paskendo toj duobėj porozės, nelabai rado kažką geresnio savo. Nu, aišku, ten ir žaidėjų kokybė pakryto tikriausiai. Tai tikiuosi, kad jis išsilaikys ir nebus atleistas vidury sezono. Tai Adi Heiteris tai dar geras visai buvo ten paskirimas, bet kad po to šitągi pasiėmė. Nu, kur pernai atleido, ar užpernai? Iš Anglijos, vokietis iš Anglijos. Jo. Nu, žinai, su barzdai labai plaukais. Daniel Farke. Nu, tai va, su tokiais, kai man tai ten labai nepatiko tas pasirašymas. Nu, ir ten greit ir baigęs po sezono, man atrodo, ir atsisveikino. O dabar gali būti visai viskas gal ir nieko. Leipzigas išsaugojo Simonsą, čia buvo labai svarbus dalykas. Buvo kalbų, kad ir Bayernas konkuruoja dėl šito dalyko. Tai aš norėjau, kad tos aplinkui komandos pernelyg nesusilpnėtų, tai visai džiaugiausi ir neprapuls jisai, ten viskas jam žinoma, žais daug muš. Ir aišku, gaila, kad Olmo išvyko į tą ubagyną, kur... Tai dar palauk, gal dar grįž. Dar? Dar, žinai, dar negali registruoti, o tai nežinau. Nu tai vat, nes tą žadėjau sakyti, kad nesugeba iki šiol užregistruoti ir negauna žaisti ir dar kitam turė sakė, dar negalės registruoti. Nu tai... Bet aš nesuprantu, kad, ar čia tiesiog užtenka, kad geras atlyginimas ir nesvarbu, nes, juk puikiai suvokia, jau ne pirmas kartas, kaip ten būna ir vis tiek važiuoja. Žinai, pažada vienaip, o kai atvyksta, ten visai kita paskui dažnai. Mes irgi ten žadėjo, kad ten, kai tik išrinks Laportą, kad ten jis galės prasitęsti ir žais savo toliau, bet esmė tokia, kad ten finansai dar tik pradeda taisytis, o... Bet per reputaciją labai krenta klubo ir aš galvoju, jiems gal reikėtų tą vieną sezoną kažkaip kukliau, išsivalykit skolytės ir tada jau... Tuo labiau, kad jiems dabar būtų gera galimybė, nes jų dabar akademija ten štampuoja tokius talentus, kad realiai dar klausimas, ar jiems reikia tų transferų, aš taip dar pagalvoju, nes čia atrodo, kad tiesiog geriau savo tą jaunimą duoda, nes jie pastoja ištraukia ten, kaip Kubarsi, žmogus, nieko nebuvo, bam pradeda žaisti tobulą starto pozicijos žaidėjas. Tai. Ir tada aš dar Frankfurtą paminėsiu, nes Frankfurtas irgi ekitikė, yra Holjundas atvyko ir vienas tokių įdomesnių, sakyčiau, Bundeslygos kontekste atvykimų, tai Arturas Tetė, Belgijos rinktinės gynėjas, žaidęs ir Europos čempionate, tai va toks jau čia, man patiko šitas ėjimas. Kristensenas irgi, gal jis praeitą sezoną žiemą buvo iš Romos. Gal susimaišiau. Bet Kristensenas irgi, vis tiek toks sąlyginai, tarkim, naujas, tai atėjo įdomu, kad šiaip gan ir gerą sumą, nežinau, ten jų sporto direktorius gerai dirba, tarasme, jie iš pasažą tiek pinigų išsilūpo iš tų žaidėjus, bet labai gražiai ir suinvestavo, nes jie kitikė, tai buvo praeitą sezoną išnuomotas, jį dabar tiesiog, kad išsipirko galutinai. Iš pasažą Tetė jo
Belgijos starto žaidėjas, tiesiog rinktinės Frankfurte žaidžia. Robinas Kochas, smagu, kad viskas pasiliko. Labai daug tikiuosi iš Hugo Larsono. Antrą sezoną, jau praeitą sezoną jis gerai atrodė, tai aš manau, kad ta jo kreivė tik kils. Frankfurtas tikrai įdomi atrodo. Vaidai dar pasimė tą Džaną Uzūną iš Nürnbergo, turką, jauną talentingą. Šitas yra prognozuojamas kaip vienas įdomiausių ir daugiausiai perspektyvos turintis jaunuolis lygoje šiemet. Taip, tai tikrai ten ir Leipzigas dėl jo konkuravo, ir Bayernas iš pradžių ten bandės, tai pasirinko Frankfurtą ir aš kažkaip įtariu, kad jam labai ten bus gerai. Aš tik turiu vieną, bet dėl Frankfurto viskas man atrodo gerai, išskyrus, aš nežinau, ar ten bus tas vienas žaidėjas, kuris štampuos tos įvarčius. Nes Mamušas man labai patinka, jis geras žaidėjas, bet kaip kažkoks pagrindinis tikras puolėjas, aš jo tokiu ne visai laikau. Pernai 12, man rods, gal įmušė, bet pavyzdžiui, žiūrint į visus kitus, tai reiktų tikrinti, bet manau, kad net nerastumėm kito pas jų žaidėjo, kuris per savo karjerą būtų daugiau negu 10 įvarčių per sezoną mušęs. Tai va, ar nepritrūks šito? Čia tikrai yra silpna į vietą, sakyčiau. Tikriausiai viltis yra dedamas į Ekitikė, tikriausiai tokia kaip polė. Marmušas jo praeitą sezoną labai jos tempė. Čia silpna vieta. Aš nelabai net ir matau kažką pas juos ant suolo tokio, arba kažką traumuoto, kas galėtų patempti. Teks visai komandai kaip nors. Žinai, Leverkusenas parodė kelią. Komanda irgi ten nieks 20 įvarčių ten irgi nesiekė praeitą sezoną, bet laimėjo beveik viską, tik vienas varžybos pralaimėjo. Tai... Bet kai gynėjai sumuša po 10 vos ne, tai... Jo, bet įdomu, kaip ar trūks Pačo, Viliną Pačo pardavė į PSG, toks irgi savo startinį vieną iš gynėjų, liko Kochas su Tuta. Tikėkime užteks. Gerai, tai aš galvoju, gal mes tada dabar pabandom ir sudėlioti savo tuos pirmasias komandos, kurias vietas užims, sakykime, aukščiausias. Gerai, nuo kurios pozicijos pradedam? Nuo pirmos? Gerai, šauk. 1, 2, 3. Miuncheno Bayernas. Leverkusenas. O, tu taip, išdavikas. Aš noriu tikėti, kad antrą sezoną vis tik Bayernas neleis savo sosto kažkam kitam užimti ir kad kažko pritrūks Bayeriui. Gal jeigu taip konkrečiai ieškočiau, tai sudėties gylio gali pritrūkti. Kam? Bayeriui. Bayernas irgi turi, taip mes jau kalbėjom, gynybos gylio problemų, bet Bayeriui irgi pritrūks, reikės žaisti čempionų lygoj, kaip pats minėjai, daugiau rungtynių, jie gali nepatekti pirmąjį aštuntuką, ir ten tikrai gali būti ir traumų, ir nuovargio, visko. Tai gerai, tai tada antros vietos turbūt apsikeisim, ar ne? Ar ne? Tai jo, aš apsikeičiam. Prasme, aš kodėl Leverkuseną dėjau pirmą, tiesiog, kad man ten labai viskas yra aišku. Prasme, treneris įrodė, nemanau, kad kažkodėl čia Alonso šį sezoną bus blogesnis treneris, negu buvo pirmą. Tikriausiai bus sezonas prastesnis negu praeitas. Aš labai abejoju, ar jie pakartos tą sezoną. Bet, ką žinau, jų gynyba, jų puolimas. Aš kažkaip manau, kad dabar, kad jų šiaip dabar pradeda sezoną su sąlyginai mažai traumų. Šikas, kad irgi yra iškart sveikas, Bonifacas. Tai bus įdomu pažiūrėti kitą turą, kai jie prieš Leipzigą dar irgi žais. Kažkaip aš visai tikiu Leverkusenu, nes Bayerno man didžiausias klaustukas vis dėlto išlieka dar treneris. Nežinau, tiesiog. Gali jis čia drąsiai išdraskyti tą Bundesligą ir laimėti, bet gali ir nenusisekti. Aš dar galvoju, kad tas sėkmės limitas, kokį turėjo Bayeris pernai, jis turi išsekti. Juolab, kad jie vis dar jo naudojasi ir šiemet 2 varžybos oficialios ir abiejose tai buvo panaudota. Kažkada turi baigtis, rimtai. Ir kitas dalykas, jeigu Bayernas matys, kad pusę sezono praėjus kažkur klimsta pernelyg, ar trūksta žaidėjų traumos, tai man atrodo vis tiek tie finansiniai pajėgumai, galimybės įsigyti papildymą kažkokį Bayerną yra didesni. Taip. Tikrai taip. Tai gerai, dabar įdomesnė vieta, nors visai įdomiai gavos ir dėl pirmos, aš kaip galvau, kad tu Bayerną sakysi, bet jau išsiskyrė. Trečia vieta, aš renkuosi Dortmundą.
Aš renkuosi Leipzigą. O, vėl išsiskyrė. Jau čia galėsim dėlioti taškelius sezono pabaigoje ir pažiūrėsim, kas tiksliau. Aš dabar rašausi, kad nepamirštumėm arba nereikėtų po to atsisukinėti. Nu tai gerai, mano argumentai, kodėl Dortmundas, tai iš esmės aš dalį jau pasakiau, kai kalbėjau apie transferius, jie pasiėmė, ką prarado, pasiėmė į vietą, man atrodo, geresnius žaidėjus ir jeigu tik traumos nesukliudys, ten tas kolektyvas turėtų puikiai, man rodos, suveikti. Nu, Girasi jau sėdė ant suolo traumuotas. Nu nieko, dar Bejeris yra. Nu, aš Leipzigą renkuosi realiai, man čia vos neidentiška situacija gaunasi. Tiesiog man su Leipzigu, man visai patinka, kad ten daro Marko Rozę. Man jų komanda atrodo labai solidi, nors jie neteko Dani Olmo, bet Dani Olmo kiek ten žaisdavo 12 varžybų per sezoną. Tai, žinai, gal kaip nors sugebės pakeisti. Jie dar turės transferų, jie dabar liktis iš Atletiko gynėją dar išspirkinėję Arturą Vermeiraną. Antonijo Nusavat irgi yra vingeris, iš Prancūzijos atsigabentas jaunas, talentingas Norvegas. Net manau ir tie praeito sezono gal transferį dabar turės daugiau erdvės ir laiko pasireikšti, kaip Baumgartneris, Elyfas Elmasas iš Napolio, Zeivaldas gal kaip atraminis saugas, tai aš manau, kad ten ir didžioji dalis šiaip žaidėjų komandos iš esmės liko kaip ir ta pati, bet manau tie žaidėjai, kurie yra jaunesni, kad jie gali, dalis jų bent jau tikrai patobulės per šios metus, tai aš nematau priežasčių, kodėl turėtų šitą komandą pasirodyti prašiau šį sezoną negu praeitą. Gerai, tai dabar vėl apsikeisim. Nu jo, aš nemanau, kad antrą sezoną iš eilės Dortmundas nepateks į ketvirtuką. Tai tikrai, man irgi visai šiaip viską, kas sakai, Dortmundas man patinka, ką jie pasidarė. Investuoja, atrodo, visai protingai. Tai labiau, kai kurie gal net jų žaidėjai irgi tam tikrai, kaip Jamie Bino Gittensą, kurį matom, kuris irgi gali tokį padaryti didesnį šuolį į priekį, nes, tarkim, Giovanni Reinant, tai aš jau nelabai kažko tikiuosi iš jo, aš manau, bet ką dar Dortmundas gali pasidaryti, tikrai dar parduoti žaidėjų, ko tikiuosi, bet aš manau, jie gali kokį Alerą dar tikrai iki lango galų parduoti. Dabar šiandien irgi pardavė Jusofą Mokoko į Nicą. Mačiau. Irgi dabar ką tik pardavė ir išnuomavo dabar tiksliai. Nežinau tiksliai. Bet esmė, kad šio sezono jo nebus Dortmunde, tai tikrai. Gerai, tai dabar įdomiau, nes daug neaiškiau. 5 vieta. Aš turbūt galiu labai nustebinti, nes tokį drąsesnį pasirinkau spėjimą, kadangi man visai patiko, kaip žaidžia prie šito trenerio Hoffenheimas, pasiėmė dar Hliožeką, tai aš jau iškart pasakiau, tai aš imu 5 vietoj Hoffenheimą. Tai aš pritariu. Jo? Aš irgi. Jo, tarsi aš tą patį galvau. Kodėl? Nes realiai Hoffenheimas man panašiai komanda iš Stuttgarto gal to atžvilgio, ne, kad jie apsikeitė tais pačiais treneriais. Jie turi daug gerų žaidėjų, bet Hoffenheimas nebuvo taip nureidintas kaip Stuttgartas. Stuttgartas realiai pusę naujos komandos lipdosi, o Hoffenheimas ką tik tai Bejerį pasikeitė į Hliožeką ir viskas, o vis kita kaip ir liko. Tai aš manau į tą 5 potencialią Čempionų lygos vietą irgi Hoffenheimą dedu. 6 vieta ir čia dar sunkiau man daros, nes ypač pirmas turas taip verčia suabejoti, ar ši komanda gali būti 6, kaip ir verčia suabejoti tas išpardavimas įvykęs tarp sezono metu. Bet, tas pirmas Stuttgarto pralaimėjimas prieš Freiburgą buvo didelė dalim dar ir dėl to, kad jie dar ir 3 turi traumuotus gynėjus, kurie galimai būtų startiniai vienuolikiai. Tai kai jie atsigaus, neaišku ten, kada visi atsigaus, bet reikia tikėtis, kad jie nepraras pernelyg daug taškų tam dabar sezono starte. Ir aš vis tiek manau, kad Stuttgartas gali sujudėti ir gali būti 6. Visai palaikyčiau. Aš realiai, gerai dėl įdomumo, realiai tiesiog pakaitaliosiu. Frankfurtas 6. Realiai Frankfurtas ir Stuttgartas, manau, labai panašaus pajėgumo komandos, bet kodėl aš dar įdėsiu, tarkim, Frankfurtą čia aukščiau, tai kad jie ne Čempionų lygoje kaposis.
Aš manau, Stuttgartui iš visų klubų, kurie pakliuvo į Čempionų lygą, bus sudėtingiausia. Aš taip manau. Jie tikriausiai vis tiek dės savo startinius 11-ukus, tikrai stiprių žaidėjus konkuruoti, bandyti kabintis, tai manau, tas jiems gali labiau kirsti. Kad jų suolas, jie turi visai neblogą suoliuką, bet manau tikrai netokį, ką gali pasiūlyti aukštesnės komandos. Tai čia dabar per tas rungtynės net Stilleris gavo stotis į gynybą, nes jau ant tiek buvo išretinta. Taip, mane nustebino, kažkaip nesupratau, žiūriu, kas čia nauji dalykai, bet jo, kaip sakai, ten tikrai ir Anthony Roa, ir Loša Vanumanas, Leonidas Sterdžių, tikrai čia gynėjai, kurie gale sezono tikrai daug žaidė. Jo, tu čia gali, šitoj vietoj mane gali ir aplenkti, kaip pasakyti, tikslesnis būti, bet nieko. Ir 7, ne, dar vietą reiktų mum, ar ne? Jo, aš tai... tai aš 7 Stuttgartą įsidedu tokį saugų variantą. Tai čia viskas aišku, aptarta. Bet realiai aš manau, kad mes tikrai nebūsim teisūs, nes tikrai kažkas, manau, viena bent komanda kažkuri išmes kažką iš šitų. Taip. Bet kas tai bus ta komanda, tai čia nuspėt be šansų. Freiburgas? Nežinau, abejoju. Gali. Jeigu viskas treneriui ten prilips ir žaidėjams, tai aišku gali. Naujas kraujas. Unionas čia mumis pastoviai taip pat smugdydavo. Tada, kas čia, Heidenheimas, ten aišku ta ekstra vieta, bet vis tiek irgi netikėtai, kur mes juos ant išmetimo vos nemetėm, man atrodo. Taip. Buvo geras sezonas pernai. Gerai, tai tada ir pajudam į tą apatinuką, apatinį aukštą. Man tai žiauriai sunku, nes aš nežinau, gal jau minėjau, kad tos komandos, kur jau už top 4, man jos tokios apylygios, ten dar Stuttgartas, Hoffenheimas, bet dar žemiau, tokios apylygios ir išrinkti tas komandas, kurios šiemet iškris, man jaučiu buvo sunkiausiai per visus šios metus, kai darom laidą. Bet rinkau ir nusprendžiau taip, jog paskutinė vieta šiemet bus Kylio Holšteinas. Kaip mes dar prieš laidą tarėmės, kad kažkas iš tų dviejų naujokų tikriausiai vienas bent perinamųjų bus arba išliks, vienas kris, atrinkti, kuris iš jų tai padarys, neįsivaizduoju, tarsi nuoširdžiai, kiek susidarė įspūdis iš to, kiek mačiau tų varžybų. Aš manau, kad tai nebus blogiausias, iš to, kas buvo Bundeslygoje, tarkim, kaip kokį ten Darmstadt, kokį Greuther Fürth, kur ten visi, kas norėjo ten pervažinėjo tas komandas, tai gal jos šiek tiek solidžiau pasirodys, bet gerai, tai ant įdomumo, tai Sankt Pauli tada pasidėsiu paskutinę. Gerai. Ir dabar 17 vieta, turbūt neįmanoma, kad tai būtų, kad abidvi iššokusios komandos užimtų paskutinę vietą, bet aš žiau tą Bochumo sudėtį, man jinai vis tiek įdomesnė yra už Sankt Paulio, nes Bochumas pasiėmė ir Mironą Boadu, tokį įdomų visai žaidėją, ir vartininką Drevesą dabar, ir dar ir Horną parsivežė, ir Sisoko iš Strasburgo atvyko, tai toks, aišku, išvyko Asano ten pas juos, Eseras, bet Šlioterbekas, Saresas, tokie rimti žaidėjai, bet aš galvoju, kad tada vis tiek 17 Sankt Paulis ir tada atskleidžiu, kad 16 Bochumas. Gerai, aš tai tada dedu taip, kad aš Bochumą 17. Aš manau, Bochumui labai šį sezoną trūks Kevino Štogerio, kuris yra Gladbache. Nes jisai iš esmės ir pratempė juos per tas pereinamasias varžybas, kurie 3-0 prasileido namuose nuo Düsseldorfo Fortūnos. Ir po to buvo pagrindinis realiai toks iš didvyrių. Ir jis, kas fantasy žaidė, tai žinojo, kad čia toks įdomus pirkinys, gerai taškus renka, stabiliai, daug ir rezultatų perdavimų ir įvarčių, ir jis nors atakuojantis saugas, bet tikrai jo indėlis didelis. Ir jis man buvo iš dviejų pagrindinių žaidėjų. Kitas, aišku, buvo jų vartininkas. Rymanas, jis dar liko, aišku, dabar suspenduotas laikinai, bet manau, kad tas gali atsiliepti jiems gan stipriai. Į 17 dedu Berlyno Unioną. Tiesiog. Jaučiu taip.
Tu gal nemėgsti Iš 16, tai pereinamasis. Nu, bet vis tiek. 17 iš Bochamo. Ko aš Tai nemėgstu? tu Holšteiną palieki lygoje, kaip suprantu. Taip. O sakau, nemėgsti Bo Svensono, kažką turi prieš jį gal? Ne Bo Svensson? Pala, ar aš maišau? Ne. Minijonas yra Bo Svensono dabar. Ne? Aš maišiau, ar ten nėra kitas, ten yra Bo... jo, aš sumaišiau su Mainzu. Mainz yra Bo Henriksenas. Bo Svensson. Jo, ne, tai iš Mainzo atleido jį. Jo, aš žiūrėjau ir susimaišiau, jogi yra dabar du Bo... Gal nori pakeisti? Ne, jau palieku. Dasme, viskas gerai su Bo Svenssonu, bet palieku. Vieną geriausių prieš kelis metus Bundeslygos trenerių praktiškai. Tai žinai, Jose Mourinho irgi Fenerbahče'ai žaidžia, tai čia visko būna. Jau čia Bo Svenssonui visai geras įvertinimas, jeigu lyginam su Mourinho. Taip. Gerai, tai baigiam savo spėlionę, tada galim ir susitart, kad kai pasibaigs sezonas, jeigu tiksliai atspėjai, gauni 1 tašką, o ten visas kita nesvarbu. Ar ten, kad vieną paklaidą nesvarbu, reikia tiksliai ir viskas. Pažiūrėsim, paskaičiuosim, kiek čia iš 7, tai va 10 taškų galima gauti. Maksimaliai pažiūrėsim. Tikiuosi, 3 milijonus. Nu, bet bus įdomiau. Ir tada galim iškart realiai eiti į klausytojų klausimus, nes vienas buvo visai susijęs. Vilmantas Remeika klausė, ar patikimos Optas superkompiuterio atliktos tūkstantinės simulacijos ir jų apibendrinimų pateiktos sezono prognozės. Nu, tai pasižiūrėjus, jis dar įmetė ir pirmąjį 7 pagal šitą kompiuterį pateiktą, ar ne? Jeigu neklystu jo. Tai visai, lyginant ir su mūsų, tai pakankamai tiksliai, ar ne? Visas 7 toks pat, tik tai išsidėstymas skiriasi šiek tiek, na aišku, bet ir mūsų tarpusavyje šiek tiek skiriasi. Žinai, įdomumui įsimečiau, norėjau palyginti, ką prognozavo praeitais metais. Žinai, nes praeitį metai buvo tokia visai anomalija, sakyčiau. Taip. Nes pirmoje vietoje Bayernas, antroje vietoje... Jo, žiūrėk, praeitą sezoną jie prognozavo... Bayeriui antrą? Ne, Bayerną pirmą. O antrą? Jo, Bayerną pirmą, antrą Leverkuseną. Tai vis tiek jau tikslę pusę. 3 Leipzigą, 4 Dortmundą, 5 Stuttgartą, kas, šiaip, čia, visai dar taip neblogai buvo dar. Tikrai mažai kas tai būtų spėjęs. Jo, nes šiaip aš galvoju, nes tarkim kažkai žiūriu Čempionų lygą, tai jiems, visada sudėtingas, nes visada ten labai aukštai šoka, tarkim, net tas pats Bayernas, tarkim, labai tam būna, sakyčiau, aukštesnių šansų turi negu įprastos komandos, šitas City's, tos komandos, kurios turi tokią atakuojantį skamlio kontrolės susijusi žaidimą ir stabilų, bet tarkim, Realas ten visada yra žemiau vertinamas, bet, matom, kaip būna, kaip ten įvyksta, stabiliai dažniau laimi. O lygoje, sakyčiau, gali ir tas superkompiuteris gali dažniau įvykti, nes tiek visi žaidžia didesnį imtis, tiesiog daugiau varžybų. Ir nėra to, kad su kažkokio oponentu tu praleisi. Čia gali tik tai sėkmė būti su traumom kokiom, ten, nežinau, orais, dar kažko, suspendavimais. Bet, kaip matom, nėra 100% tikslus, vis tiek Bayerną prognozavo pirmą, ten 80% tikimybė buvo praeitą sezoną, kad Bayernas laimės lygą. Ne, tai 100%, tai čia, žinai... Reikia laiko mašiną turėti, kad atspėt. Bet pakankamai, galim sakyti, tikrai pakankamai tikslios ir atsispindi, kad ir mūsų komanda sutampa, o apačioje yra prognozuojama Bochumas ir abi lygos naujokės. Tai sutampa komandos, kaip su mano, tik įsidėstymas šiek tiek skiriasi. Tai va, visai neblogos atrodo. Pažiūrėsim, ar ir šį sezoną. Nes, žinai, vis tiek, kad ir pernai vertinant įrašyti Leverkuseną kaip pirmą, yra pakankamai drąsu, tai kompiuteris to nepadarė. Bet antrą vietą prognozuotina irgi reikia kažką pajausti, ne visi tai būtų darę. Juolab, kaip tu sakei, Stuttgartas, tai čia dar labiau. Jo, kad 5 vietą Stuttgartas, kuris buvo ant pereinamųjų varžybų šiaip. Taip. Prieš tą sezoną, tai va čia gal toks vat. Gerai. Tai pakalbam gal apie keletą rungtynių. Nelabai daug mes šį savaitgalį sugebėjom pažiūrėti, bet atidarimo rungtynės abudu žiūrėjom, tai jos buvo pirmos atidarimo rungtynės. Žaidė po kiek 11 metų pertraukos jas ne Bayernas.
Tai va toks liūdnesnis penktadienis, bet rungtynės gavosi geros, žaidė Leverkuseno Bayernas prieš Mönchengladbacho Borusiją. Ir buvo įdomios rungtynės ir atrodė, kad jau iš pradžių, kad Bayeris ten nuneš Mönchengladbachą, bet po to atrodė jau lygiosios, bet nutiko Bayeris praeito sezono. Tai ką galim išskirti? Pirmas įvartis. Pirmas labai gražus. Džaką, galvau vėl kartos tą savo šventimą, kur ten koja žalojo pasitempę. Pirmų lėtimų kairė koja, išorinė pėdos dalim, tokį prašsuko, nuo vartininko dar rankos krito vis tiek. Bombastiko. Iš viso atrodė, jo, dar kai antras tai ten toks grūdo sugrūdo, ten tas virtas galiausiai, ten kažkas prieš jį dar ten bandė smūgiuot. Ir atrodė 2-0, atrodė, kad kažkaip, formulumas Leverkuseno čia uždaryti netrodo. Bet buvo ten kelias progų Gladbacho, bet ten realiai buvo viena taip pražanga, kurį mušė į įvartį. Taip, bet ten tokia labai įdomi situacija, aš tokia, jau teisėjas turi turėti jau kiaušus, kad tokį, nes užskaityti, neužskaityti, nes, kaip sakyt, atrodo, žinai, iš tos žaidimo dvasios, gal net geriau reiktų ir neskirčiat, žinai, tos pražangos, bet buvo, įkabino į koją. Nors ten man įdomu, kaip tas žaidėjas Bayerio būtų tą kamuolį išnešęs ar nei savo vartus būtų pataikęs dar. Jau čia tik alternatyvioje visai sužinosime, bet smagu, kad Gladbachas sugebėjo grįžti į varžybas, o antrą tai įvartį, tai jie ten iš viso, ten su kuriuo grinai tas pats Kevinas Štogris prikalbėjom ir šitas Kleindinsas, 2 nauji transferai iš esmės. Taip. Gerai, jis ten kryzdamas pirmų lėtimų staigiai. Prigavo gynėją. Pasiaukojančiai žaidė iki galo griuvos, mušė ne vieną kartą Kleindinsas, tai geras bus čia pirkinys, man atrodo. Manau irgi. Bet antras kėlinys prasidėjo dūmų uždangomis stadione, taigi teko vėliau pradėti jį, bet laikas ėjo, tai dėl to buvo labai daug laiko pridėta. Aš mačiau, kad kai kurie žmonės, kurie nežiūrėjo rungtynius, pamatė, kad Leverkusenas 101 minutę įmušė įvartį, tai sako, kas čia per nesąmonę, bet ten buvo normalu, nes tiesiog apie 10 minučių buvo užsitęsęs nežaidimas antro kėlinio pradžioj. Taip, 10 minučių pridėjo. Pridėjo ir įmušė Virtsas po 11 metrų baudinio, mušė 11 metrų baudinį, bet ten vartininkas atlaikė jį. Ir tuomet dadėjo, taip dar antras. Uždarė. Čia pasisekė gerai, kad vartininkas, kad atkrito taip patogiai Virtsui. Nes realiai ištraukė jo tą 11 metrų smūgį. Tai va, ir Čabi Alonso, mačiau, irgi jau jo vėl klausė, kas čia yra su ta komanda, kad jie čia taip stebuklingai varo. Sako, aš pats suprantu, sako, kad va taip yra. Ir sako, nežinau, sako, čia jų charakteris, mes čia kažko specialiai nedarom, čia jų charakteris, jie eina, stengias, daro ir padaro iki galo. Bet čia geras bruožas, norint laimėti čempionatus. Reikia pratemti varžybas ir galės sugebėti užsidaryti jas. Bijau, aš tikiuosi, dažniausiai kažkaip man pasijau tokia tendencija, kad žaidėjai, kurie, komanda visą pirmą sezoną, pirmas varžybas pradeda su tą formą, su kuria baigia praeitą. Aš taip pasivėjau. Jeigu baigiai labai prastą sezoną, tai pirmas varžybas ten blogiau, jis kaip Bayernui ten truputį sudėtingiau, ten Leverkusenas realiai pagal tą pačią operą. Nes ten irgi tokiu buvo sezonai, kai Bayernas pradeda pirmas varžybas, ir ten kokią šalkę, ten 8-0 išneždavo ir po to kitų varžybų tokių nebebūdavo, tiesiog kažkaip ramiau būdavo. Panašiai su žaidėjais, pastebėjau, beje, Kramaričius, ką šiandien truputį minėjom, pasivėjau, kad jis pradeda Bundesliga su hat-tricku ir užbaigė Bundesliga dažniausiai su hat-tricku vos ne. Nes praeitą sezoną jis irgi taip pradėjo gerai ir baigė prieš Bayerną ten daug primuždamas. Šį sezoną vėl hat-tricku ir šį sezoną jis vėl baigs prieš Bayerną paskutinį turą. Tai irgi nežinau kokie koeficientai, aš bijau, kad Bayernas kentės nuo Kramaričiaus paskutinį turą Bundeslygos. Tai turėkit omeny visi, kai žais prieš Hoffenheimo Bayerną. Gerai, dar vienas rungtynės, kurias reikia aptarti, yra Dortmundas prieš Frankfurto Eintrachtą, tai pusę akies tik galėjau stebėti, nes buvo dar kitų reikalų, bet pirmas kėlinys tai man toks nuobodokas atrodė, mažiau buvo tokių pavojingų atakų ir man jaučias dar vis tiek Adeyemi man patinka, bet man jis patinka, kai kur nors ten labiau šone žaidžia.
Tai vat laukiam dar, kol sugrįš Giurasi arba Beiris labiau daugiau žais nuo starto, nes dabar tokie krašte labiau ten buvo Malenas, ten dar kažkas Sabiceris ar Brantas įbėga, tai trūksta man tos jėgos, žinai, tokio greičio, to tikro, kur Adeyemi tai gali jį pasiūlyti. Tai man atrodo dar optimalumo sudėties atžvilgių trūksta Dortmundui. Ir šiaip jau Frankfurtas turėjo tokias geras kelias progas. Ten vieną tai privalėjo tiesiog įmušti. Privalėjo. Bet kur Čaibi prieš pat vartus ir pirmo lietimo į dangų paleido. Taip, tai jau jeigu tokių neįmuši, tai jau tik save gali kaltinti. Nes, ir būtų gal, žinai, visai kitaip tos rungtynės pasisukusios, bet Dortmundas atliko super keitimą, galima sakyti. Leido antram kėlinyje Bjono Gitensą ir jisai įėjęs ten labai ilgai netruko, pradėjo mušti įvarčius ir įmušė abudu rungtynių įvarčius ir baigęs rungtynės 2-0 Dortmundo naudai. Tai nežinau, reiktų gal Šakinui pagalvoti, kad Gitensą nuo starto leisti gal, nes tokio aktyvumo reikia. Sezoną, jeigu gali taip ir vykti, nes ką sakai, tai čia tiesioginis konkurentas Adeyemi ir yra iš esmės pagal savo savybės ir ką jis gali. Šiaip keisnas Adeyemi kažkaip vasarą labai buvo gandai, kad jis ir išeis iš Dortmundo, kad jį vos ne Juventusą ten parduos, bet užsiliko čia. Ir dar vienos rungtynės, kas be ko turim Bayerną paminėti, sekmadienį buvo žaidžiama prieš Wolfsburgą. Ten, jeigu gerai išgirdau, berods komentatoriai sakė, kad jau labai ilga serija yra, kuomet Bayernas ar nepralaimi liktai Wolfsburgui. Aš galiu ten pasakyti, ten labai baisi, šiaip yra serija, ten ne tai, kad serija, ten 18 gal. Kiek? Galiu pasakyti, iš paskutinių 34 varžybų Bayernas turi 29 pergalės, 4 lygiosios ir 1 Wolfsburgo pergalė. Wow. Kur atrodytų Wolfsburgas šiaip jau yra ta komanda, kuri dar prieš kelius sezonus tai čia kandžiodavos. Taip. Ne prieš Bayerną. Ne prieš Bayerną. Mes ten, kad, tokia ta baudė, kai buvo legendinė sutartis su De Bruyne ir Bentneriu, kur laimėjo ir pokalį, ir super taurę. Gerai, tai turėjo reikalų Bayernas, buvo labai sunkios jiems rungtynės, puolimas atrodė visai nieko, bet gynyba mūsų braška, ką? Labiausiai ne tai, kad tokia tiesioginė gynyba, ten tiesiog labai kvailai yra prarandami kamuoliai, tiesiog, ten antras įvartis, ten tiesiog bandė pasuot Neueriui. Tankimas prarado, ar ne? Taip, bet buvo ir tokių pavojingų situacijų, kai tarkim ir Upamecano, kurigi ten įžaidinėdavo į vidurį ir pataikydavo, dažnai pataiko tiesiai į varžovą. Tai čia jau yra, bet tokio lygio žaidėjas, jis tokių klaidų nedaro, čia jau yra kažkokia psichologija, gal net. Nežinau, labai keista, kad abu žaidėjai tas klaidas darė ir labai panašias. Ten nebuvo tokios, kad nebuvo tokios klaidos, jeigu atsiminkai prieš City, kur ten tiesiog per daug apsivarinėjo, kamuolį ten per toli nusimetė. Čia buvo tiesiog netikslus perdavimai, tokie, kur atrodo, gal paskubėjo, gal neįsižiūrėjo, gal kaip tik buvo per daug pasitikintis, kad tokį rizikavo, gal net nereikėjo tokių daryti. Pirmas įvartis ten buvo blogai užsimta pozicija, visų pirma praleistas žaidėjas ir tada 11 metrų baudinys. Čia Boja klaida buvo. Jo, bet realiai, ten jau, kai jis buvo išgaunant, ten jis nelabai ką ir galėjo pakeisti. Ten klausimas, ar jis praleido kamuolį ir Kimas ten savo gynėją, savo tą polėje praleido. Ten irgi kamuolys buvo, gerai, nebuvo taip grubiai prarastas, tiesiog Olise pametė. Bet man antras įvartis įdomesnis, kur praleido Bayernas, tai Kimas ten dešiniajam krašte kažkaip sugebėjo nusivaryti ir prarastą kamuolį. Tada iš pasavo nori ir pataikė į varžovo kojas ir gavosi, kad jis numetė jam patogiai kamuolį. Bet man įdomi tavo nuomonė dar vienu klausimu, kur truputį vyko tos atakos metu vėliau, kad Upamecano, ką jis ten darė, aš truputį suabejojau, ar jisai gerai darė, nes kodėl jis nubėgo link vartų, nes jisai buvo dengę kitą žaidėją, kuriam ir atiteko perdavimas, tai jis turėjo dengti jį, nes Neueris bėgo prie to, kuris turėjo kamuolį prieš tai. O tai ir jisai čia tipo nubėgo prie vartų, čia gerai blokuot, tai kiek ten šansų, kad tu nublokuosi tose vartose be rankų? Šiaip jo, geras pastebėjimas, aš žinau, apie kokią situaciją kalbi ir dabar aš net nebuvau taip apie ją pasigalvojęs jau daug, bet gali būti, kad ir esi teisus. Aišku, aš gal nusišneku. Aš manau, čia, aš įsivaizduoju, kad visa situacija, kadangi vis tiek ten yra, krizinė situacija, iš esmės
tu nesi nusteikęs, kad tavo komandos draugas taip kamuolį praras. Nu, tai čia sekundžių reikalas, jis ten bėgo atgal ir mintise tiesiog matė Noiris, kad išbėgęs, galvoju, užims tą tolimą kraštą, o gal kažkas... Ir prabėgo pro varžovą laisvą šonę. Jo, kažkas galvoja gal iš grįžtančių gynėjų, kad kažką priims. Nu, nežinau. Nu, aš žinau, tiesiog, labai yra daug sunkiau gintis, nes yra labai sunku nenuspėti. Tarsi, labai staigiai turi, tu ką tik galvoji, kokius ten tu priimsi kamuolį ir dalinsi ten pasus į priekį ir staigiai tau reikia savo vartus gelbėti, nes ten viskas dega. Tai čia nežinau, kokie gynėjai iš tokių situacijų ten kažką geriau padarytų. Tai vat kartais gal reikia mažiau galvoti, o tiesiog gintis instinktyviai, o ten pas Upamecano, man rods, prasideda tos mintis, jis pasimeta juose ir tada nebeapsigina. Na jo, bet yra, kaip yra. Aš čia ne Upamecano vis tiek kaltinčiau, čia siekimo buvo. Ne, tai jisai jo prarado kamuolį, bet su abiem mes čia kentėsim dar šį sezoną. Ne, kažkas Dairis, Stanisičius, kažkas pažais. Gal po to balės, ką žinau. Kažkaip rinktiniai Upamecano daug geriau atrodo, aš nežinau, kodėl taip yra, kad Prancūzijos rinktiniai tokių nesąmonių, nedaro. Kimas nesu matęs Pietų Korėjos rinktinės tiek daug, bet aš kažkaip įtariu, kad irgi ten kažkaip jam geriau sekasi. Bet tai gal dėl to, kad pats rinktinės žaidimas Prancūzijos yra visai kitoks, paremtas atsargių labai futbolu, kur pakontroliuoja tą kamuolį gal irgi, žiūrim, prieš ką žaidžia dar, bet labai daug atsargos ir visa komanda žemiau gali sueiti, o čia Bayernas, jie, žinai, mėgsta tik į priekį. Tai va. Jo. Tiek ar ne apie šias rungtynes gal? Ką, tai reikia siek pasakyti, kad pirmam kėlinį iki to... šiaip pirmam kėlinį buvo jie, tai labai gerai atrodė. Dešiniam kraštėje Solise, tai ten labai draskė jų visą gynybą. Taip tas pirmas įvartis susikūrė, ten Musialai reikėjo tik tai pridėti kojytę. Uždaryti. Antrą ten jo greit prasidėjo realiai antro kėlinio kiek ten. Pirma, antra minutė, kaip tas įvartis. Ten realiai ir dar daugiau galėjo mušti, ten Maieris ten ir virpsta kabino su smūgiu. Ten tų klaidų buvo Berensas irgi ten po to buvo atsidūręs realiai vienas prieš Noirį. Ten Wolfsburgas galėjo žaidyti. Bet kas gal skiriasi Bayernas šį sezoną praeito, kad jis nėra bedantis, kad turi labai agresyvų puolimą, gal kas fanai, tikriausiai klasikinio Bayerno futbolo, tai bus smagiau žiūrėti šį sezoną, kad tikrai puolimas bus, manau, produktyvesnis ir kūrybingesnis. Man labiausiai patiko Mülleris tiesiog atėjęs iškart, vos neprisidėjo prie įvarčio ir po to iškart bėgo traukti, aiškinti popierėlį, kokios taktikos keičiasi komandai, po įmuštą įvarčio, sutvarkė, jis beje išsilygino su Zepu Maieriu. Mačiau rekordą. Pasirodymus už Bayerną ir aplinkiai Bundeslygos pasirodymais. Tai vaikščianti legenda, paskutinis sezonas, mėgaukitės, kol galite. Šiaip smagu, Keinas tai labai gerai atrodo. Šiaip tas trečias įvartis buvo labai gerai, nes ir Mülleris ten gerai atsistumė nuo savo žaidėjo, sukūrė dvies, pasavo Keinui. Keinas taip pat, nors ten jį tikrai buvo įsirėmę, sugebėjo tą paspėti Gnabry, ir Gnabris pagaliau gerai uždarė progą. Tikrai geras įvartis. Ir Keinas gražiai pasisakė apie Müllerį, kad sako, tai yra vienas geriausiai futbolą suprantančių žmonių, su kurio man teko žaisti. Aš manau taip. Mülleris, jo galva neša šitą visą jo žaidimą, nes kokių jis fizinių turi parametrų pranašesnių už kitus žaidėjus. Nelabai kažkokių, bet jo galva yra tai, kas jį padaro tokių unikalių ir žudikiškų žaidėjų, jis yra žiaurus žudikas, jis ne tik, kad tave fiziškai kažkaip sumuštas įvarčius, bet dar kažkaip ir emociškai pažeis varžovą. Beje, žinai, kad Müllerio šiaip žirgas dalinis, taip, žirgas, olimpinis čempionas. Nerealu. Aš tai laukiu to crossoverio kažkada su Jokičium, kada jie bus žirgų lenktynės. Nes jau su Beilu mačiau, kaip jie golfą žaidė, tai man liko tik tai tas. Ten jau gali būti rimčiau. Bet Mülleris moka švęsti irgi. Taip. Gerai, tai tada gal aš paminėsiu, kas laukia dabar savaitgalį naujame ture iš tokių įdomesnių rungtynių. Tai į akis krenta Eintrachtas prieš Hoffenheimą. Gali būti tikrai įdomios rungtynės. Tuomet Werderis prieš Dortmundą. Čia gal toks labiau įdomu, nes prisimenam tą
legendinį Dortmundo pralaimėjimą, 2-3, kai pirmauta buvo 2-0 ten prieš pat pridėtą laiką. Tai norės, manau, dar kartą atsikeršinti Dortmundo vyrukai. Ir šiaip Bayeris prieš Leipzigą iškart antram ture tokia dvikova mums serviruojama. Nu ir Bayernas prieš Freiburgą vėl gali būti tikrai nelengva. Čia su Freiburgu retai kada būna lengva. Šitą Bayernas žais prieš lentelės lyderį. Va, prašau, nes Freiburgas 3 įvarčius sukalė. Taip. Tai va, toks laukia turas ir mes dar turim keletą klausimų, tai dar į juos atsakysime. Lauris klausė, kodėl Deliktas, o ne Kimas ar Upa? Labai kvailas dalykas, iš esmės finansiniai ir apskaitos dalykai. Tiesiog kaip suprantu, kad Deliktas turėjo didžiausią algą iš jų visų, ilgiausią kontraktą. Ir pats norėjo išvykti, tai čia irgi yra dalykas. Nu, bet čia vėliau tas atsirado, kai jį išvykti norėjo iš esmės. Iš pradžių tai taip nebuvo, kai buvo Europos čempionatas prasidėjęs. Nu, nežinau, ar supyko, bet jau apsisprendė, tiesiog vis tiek susirado kontaktus ir pasirinko, kad tai bus Unitedas. Man buvo keista, kad šiaip, skaičiu, kažkaip labai pigiai pardavėm 2 žaidėjus šitos į Unitedą, kažkaip atrodo galima buvo daugiau. 50, o Mazraui 20. Nu, tai toks... Bayernas nemoka daryti biznio iš pardavimų, čia yra, žinot, kažkaip atrodo, kad Unitedui labiau į naudą šitas gavas. Už kiek, nu, plus iš Unitedo, iš komandos, iš kurios tu tikrai gali iškrapštyti. Taip. Aš pamenu, kaip Krosą pardavė į Realą ten už centus, nu, pastoviai Bayernas kažkaip nesugeba normaliai. Jo, nes realiai Deliktas, ten buvo net peticijos fanų, kad tik tai Deliktas pasiliktų, vis tiek jis kažkaip mėgstamas, žiūrimas, nežinau, aš kažkaip netikėjau, kad jį parduos, atrodo, neseniai pasirašytas, atrodo jaunas, geras žaidėjas. Atrodo, lengviau būtų, tarkim, Upamecano atsisveikinti, bet, Tai aišku. Nu ir Eberlas. Čia finansiniai dalykai. Eberlas komentavo, kad sako, aš suprantu, kad jis buvo fanų mylimas, bet sako, mes priimdami sprendimus ne pagal fanų meilę, jos priimam, žinai, yra svarbesnių dalykų ir viskas. Nu jo, jeigu nori kažką pirkti, turi kažką ir parduoti. Čia realiai galima suprasti to, kad šitie žaidėjai turėjo realią vertę. Nežinau, už kiek tu gali parduoti Upamecano, Kimą. Ypač dabar su tokiu sezonu, iš kokių jie atėjo, tai vertė yra pakritus. Tomas klausia, Bayern fan klubas egzistuoja, veikla? Nu, tai tu gal pakomentuok daugiau čia. Tai turbūt tas klausimo vienas žodis labiausiai ir tiktų apibūdinti, egzistuoja. Veiklos labai mažai arba nėra praktiškai. Nu, dabar labai kaip ir mes užsiemam fanų klubo veiklą. Taip, tiesa, bet fan klubas labiau turėtų būti didesnės dalies žmonių reikalo, ne 2. Taip. Šiuo atveju, sakykime, taip. Bet jo, šiaip aš nežinau, esu daug kartų galvojęs apie tuos dalykus. Nu, labiausiai pasijautė tas toks atotrukis ir smūgis fan klubui per COVID-ą. Tada visi kažkaip tą įprotį, žinai, dažniau rinktis, kažkokią veiklą užsiimti prarado ir po to labai sunku buvo sugrįžti. Gal kažkiek ir bendravimas viduje, toks labiau familiarus, kaip pasidarė, gal irgi kai kuriuos naujokus ar mažiau linkusius į tai žmonės galėjo atstumti, nežinau, visokių tokių dalykų. Aš manau, žinai, kas dar prisidėjo tai, kad galima labai patogiai dabar iš namų žiūrėti oficialiai, aš manau, irgi prisidėjo. Anksčiau realiai, kai aš pradėjau žiūrėti, realiai ašgi su jumis, kai sutikau, tai aš buvau iš vis mokinys tiesiog atėjęs, kur realiai žinodavau, kad per Eurosportą rodo rusiškai ten tą Bayerną. Tai ateidavau pasižiūrėti su jumis tenais, visą žinau, kad yra ten Čempionų lyga ar Bundesliga yra, kur susijęs bendraminčiai panašiai, tai taip ir būdavo. Dabar, kai tu gali, aš net nekalbu apie ten nelegalius streamus, bet realiai, tikrai yra daug patogumų su TV3 ar Satanta, anksčiau Vieplay, kad realiai, tu gali kad ir vienas, bet kur, realiai kaimo sodyboj sėdėti, savo pasijungti, kur tik yra internetas ir žiūrėti. Tai manau, irgi šiek prisideda. Ir paskutinis klausimas, man jisai šiaip jau labai patiko, teko pagalvoti, tai padėliojau iš pradžių 1 trejetuką, tada galvoju, bet reikia, vis tiek gal būtų sąžininga, kad kažkiek pasidomėčiau ir tais senesniais laikais, kurių jau gyvai nemačiau.
Tai ten tada dar kitokių minčių atsirado, tai vat galėsim padiskutuoti, manau. Tai Aurimas Bagučianskis klausė, jūsų nuomonė geriausias visų laikų Bayern puolėjas. Mano nuomonė, jis sako, tai yra Gerdas Mülleris, antras Miroslavas Klose, trečias Lewandowskis. Pateikit savo top 3 ir padiskutuokit, kodėl aš teisus ar ne. Lauksiu, žiūrėsim. Na va, rimtas klausimas. Aš galvoju, kad dėl pirmos vietos, nepaisant to, kad mes abudu Gerdo Müllerio nematėm žaidžiančio, turbūt reikia sutikti, nes čia mažiausiai abejonių yra. Jo, ypač jeigu imsim kalbėti apie visą karjerą, o ne ten kokį vieną sezoną, tai jis yra visos Bundeslygos top scoreris. Tai... Ir aš nematau greitų... Visos lygos, Bundeslygos. Tai ir Bayerno, taip. Tai aš nelabai matau, kas greitų metų jį pasivys. Dėjau viltis Lewandowski. Plius ir tos europinės taurės ten, ar 3 ar 4 yra pas Müllerį. Tai 3 čempionų lygos, jo yra Ballon d'Orą yra laimėjęs, tai ir pasaulio čempionas, ir Europos čempionas, tarkim, mane, tai čia dar reikia nepavyko apsitarti, kaip pagal ką mes daugiausiai vertinam ir skiriame dėmesį, nes pavyzdžiui, Haris Keinas pagal savo žaidimą, ar ne, jis yra labai labai geras ir jis gal net galėtų patekti top 3, į top 5 tai tikrai, bet jisai dar per mažai laiko yra Bayerne, jisai dar neturi titulo su Bayernu ir tu tada, negali jo ten dėti tiesiog, nepaisant to, kad jo lygis tai yra aukštas, bet mes turim tada turbūt labiau vertinti, kaip jis atrodė tame klube Bayerne. Jo, aš pritariu, nes realiai, jeigu taip imt pagal visas skillsetą, tai tikriausiai Haris Keinas būtų tikriausiai geriausias, nes tą, kai jis išdarinėja, nes net šios varžybos, nors jis neturėjo įvarčio, bet tu jį matai, tarsi jo pasai ten yra kosmosiniai, kaip jis ten, aš net nedaina man kartais mąstymas, kaip ten jis į tą kampą staigiai pamato, numeta laisvą ir pasą tokį tobulą numeta, tai aš tokio pilna verčio puolėjo dar nesumatęs su Bayernu. Gerai, bet Gerdą Müllerį dedam pirmą. Čia tikrai. Gerdas Mülleris pirmas. Ir jis realiai dar turėjo tą sezoną, kol Mesis nepagerino, kur per metus turėjo 86 įvarčius. Tai Lewandowskis kiek buvo daugiausiai, man atrodo, 70 gal. Tada, kai daugiausiai mūšį, tai kažkur apie 70 daugiausiai. Tai, Gerdas Mülleris pirmoje vietoje. Ir antra vieta. Labai įdomu, bet aš pasirinkau tokį žaidėją, kuris yra Robertas Lewandowskis. Man buvo labai sunku jį čia įdėti, nes labai aš skaitau, kad svarbus kriterijus yra futbolininkui titulai. Ne, rinktinės aš nevertinu, nes mes vertinam tik Bayerno. Aš taip įsivaizdavau klausimą, kad Bayerno geriausias puolėjas. Taip. Tai titulai su Bayernu, tai Bundeslygos aišku yra visos, bet nėra čempionų. Yra 20 metai, gerai. Tai tada aš dar ramesnė širdim dedu Levą į tą antrą vietą, nes trūko to, man buvau užmiršęs kažkaip, nes tas covidinis sezonas toks ir Komanas ten mušė, matai, tai neįsiminiau kažkaip. Bet tokie. Ir mane, kas aišku dar labiausiai papirko, tai yra 253 rungtynės, 238 įvarčiai. Čia yra, sakyk, ką nori, bet čia yra super skaičius. Jo, prasme. Ir dar kurį jis praleido, čia irgi yra, svarbu. Ilgai buvo. Tai jis rekordą kokį yra padaręs. Taip, ir rekordą dar pagerino. Tai jau gali sakyti, ant didelėse rungtynėse nesužaisdavo, taip, trūkdavo jo, bet vis tiek bendras tas vaizdas yra toks, kad jį tenka čia man įstatyti. Tarsi, tu taip sakai, liktais čia kažkoks didelis skausmas yra, aš tai su dideliu malonumu dedu Lewandowskį antrą. Man trūko, aš nežinau, man gal trūko kažkur pusfinalį prieš kokį, nežinau, Realą ten ar ką, kad taip sujudėtų, taip, kad atsimintum. Su Dortmundu tą padarė, tai žinai. Bet čia net tas klausimas. Jo, tiek jis labai daug metų, tarsi Bayerne buvo, tas irgi jį išskiria, kiek čia į sezoną buvo, jis atėjo kokiais 15 kokiais atėjo, ir išėjo 22, kiek 7-8 sezonai, daug. 8, man atrodo, turėjo būti gal. Jo, daug sezonų, nei vieno tikriausiai mažiau 20 įvarčių lygoje nemušė. Stabiliai būdavo tarp top scorerių lygos. Yra 2 kartus laimėjęs
Europos auksinį batelį, kas šiaip su Bundesliga yra truputį sunkiau, nes turim mažiau varžybų, 4 varžybų mažiau, tai mažesnis Ir šansas turėjo laimėti auksinį kamuolį. turėjo laimėti auksinį kamuolį, bent vieną, gal 2, bet laimėjo 2 geriausius Europos tuo metu metų žaidėjo apdovanojimus. Ir puolėjas geriausias tapo, bet negavo auksinio kamuolio. Jo, realiai dėl jo sukūrė naują Gerdo Müllerio apdovanojimą, nes Kad buvo gautų gėda ką nors, nes, jo, žinai, nes ten buvo gėda rezervuota. neįteikti apdovanojimo, kai žmogus pagerino Gerdo Müllerio rekordą. Na, dar tas, kad jis pagerino Gerdo Müllerio rekordą vieną sezoną įvarčių, tas net per kiek varžybų. Tas metas keista, kad jis, man atrodo, per 29 gal varžybas, tas man atrodo, jis 5 varžybų net nežaidė tą sezoną. Tai ir padarė tą tokį rekordą. Man jo 11 metrų baudiniai šiaip labai patiko, tarsi, man atrodo, šiaip statistiškai yra geriausias 11 metrų baudinių mušėjas kol kas istorijoje. Nežinau, ar jis susigadino tą ar dar ne, bet jo technika buvo tokia įdomesnė. Kai kuriems nepatinka su to tokiu sulėtėjimu. Nu, man nepatinka labai. Jo, bet rezultatas kalba ir už save aiškiai, ką jis padaro. Nu... Kai Bayerno į antrą vietą. Laisvai. Aš matai, aš dar galvojau Riumenigę pasižiūrėti, bet žiūriu, lygtais jis nepalies buvo. Jis, man atrodo, buvo labiau ten. Tai vat, aš dėl 3 vietos esu užsirašęs Riumenigę, bet su klaustuku, nes jisai žaidė puolime, bet aš kadangi nemačiau, nes esu per jaunas, aš nežinau. Ir aš bandžiau skaityti, googlint, tai man rašo, kad jisai žaidė visur. Ir kraštuose žaidė, kartais ir SF žaidė, jeigu reikėdavo. Bet klausimas, man atrodo, kažkaip toks man susidaro vaizdas, kad pagrindinė jo vis tiek gal buvo krašte. Jo, aš taip manau, kadangi ta kombinacija su šituo... Užmiršau, Laipnerių, jau tam buvo krašto gynėjas. Surasiu, bet esmė, kad tokia, man sudarė iš toks įspūdis, kad jis daugiau krašte žaidė, iš esmės. Jo. Tai bet čia reikėtų jau labiau patyrusio žmogaus. Paul Breitner. Tai va, tai jeigu jisai atitiktų sąlygą, aš jį rašyčiau į 3 vietą. Nu jo, žmogus 2 balandorai, tai tikrai... Nes vat Arūnas, mūsų draugas, kuris yra buvęs irgi čia vienoje laidoje, Bubnys, istorikas ir Bayerno fanas, jisai, man atrodo, yra sakęs, kad sako, vat ką esu matęs iš Bayerno žaidėjų, tai sako, Riumenigė man, sako, didžiausias įspūdis. Jų Likionesas sakė, irgi vat buvo, bet Riumenigė tai rimtas buvo. Likionesas gaila tik tai, kad jo karjerą greit baigęs. Su traumom. Gerai, pasižiūrim. Mes tu ieškai dėl pozicijos? Šiek tiek dėl pozicijos ieškau aiškinos ir ieškau jau kokią alternatyvą Riumenigiai, nes aš labai... Ja, bet tai mes galim gal ir nesiaiškinti. Nu jo, Riumenigė galėjo būti ir puolėjų, ir atakuojančių saugų, ir krašto... iš esmės Riumenigė galėtų būti variantas. Tai Honorerį galime įdėti, aš gal net ir į antrą dėčiau, bet tikrai variantas. Ką tu galvoji? Tai Riumenigė yra, bet dabar reikia dar vieną mum variantą, ar ne, kad jeigu apsidraudimui, sakykim. Taip. Bet prieš tai aš siūlau aptarti klausimą uždavusio žmogaus variantą, kad jis yra įrašęs 2 vietoje Miroslavą Klozę, kur aš esu visiškai out. Aš manau irgi, jeigu imt kaip Bayerno, nes jo, aišku, geriausias pasirodymas buvo Vokietijos rinktinė. Taip. Ir kartais žmonės tai sumaišo rinktiniai, tai jis nuostabus. Aš ir šiaip labai mėgstu, bet... Kad ir Bayerne mažai buvo, ten jis daugiau siek Bremene, po to ten Lacijo. Bayerne 98 varžybos, 24 įvarčiai. Sorry, niekaip. Ne. Aš matau labai vieną gerą variantą. Ir aš kol nenuėjau į senus laikus, tai aš turėjau užtikrintą 3 vietą. Aha. Ir čia tokia gali būti įdomi tau. Bet aš turiu abejonę su dar vienu žaidėju lyginant. Bet aš pasakysiu tą, kur toks mano užtikrintas pirmas variantas buvo, tai yra Mario Gomesas. Mario Gomesas? Taip. Mario Gomesas turėjo gerų sezonų tikrai. Jis turėjo visus gerus baig sezonus, 115 rungtynių, 75 įvarčiai. Ir netgi, kai po to visi labiau pradėjo mėgti Mandžiukičių tą paskutinį Gomeso sezoną.
Gomesas, būdamas atsarginiu, jis vis tiek sugebėdavo primušti įvarčių ir jisai buvo irgi svarbus tai čempionų lygos tam titului tą sezoną, nes jisai ten mušė atkrintamosiose irgi ir žaidė pakeitimoje. Tai žodžiu, nors Mandžiukičius buvo jį nukonkuravęs, nes tuo metu mėgo jį labiau, bet Gomesas, man atrodo, vis tiek svarbesnis buvo už Mandžiukičių, žiūrint jo visą tą karjeros tarpsnį Bayerne. Gerai, tasme Mario Gomesas buvo ant tiek geras, kad jis turėjo savo atskirą mygtuką su dainelę, jeigu jis muša įvartį. Tai... Taip, tu žiūrėdavai Bundesliga ir tu žinai, kad, kas šiandien muš, Mario Gomesas muš, jokių abejonių. Na, čia jis klasikinis polės, nes tarkim, aš žiūriu, įsijungiau tiesiog, kas daugiausiai įvarčių šiaip už Bayerną yra įmušę. Pirmas 2 vietos, tai aišku, Gerdas Mülleris ir Lewandowskis. Trečioje vietoje turime vis dar aktyvų žaidėją, tai Tomą Müllerį. Yra trečias žaidėjas pagal savo įvarčius karjerai. Bet tai vėl ne polėjas. Jo, tai nėra polėjas. Tai jo, Riumendygė yra 5, ten 4 net nežinau, galiu iškart sakyti. Olhauseris gal koks? Jo, Olhauseris, jo. Aš šitą esu aptikęs 215 įvarčių yra, wow, bet, aš irgi nieko negaliu apie jį pasakyti, tai idėja. 8 vietoje labai vilioja, bet nepolėjas yra Arjenas Robenas pagal savo įvarčius Bayerne. Bet, kas būtų polėjas ir, manau, galima būtų pridėti, tai, ką aš nesu matęs gyvai, bet matęs. Brazilas? Brazilas, taip, Giovanna Elbera. Tai aš šitą turėjau, kad jeigu iš senesnių tai imčiau vietoj Gomeso, bet aš jo irgi normaliai nemačiau, tai tiek to aš imu Gomesą. Nors Elberas labai labai rimtas variantas, tikrai 3 vietą gali būti. Tai aš ir pasirinksiu. Šaunu. Dar galim tokių, kaip pasakyti, kai bandžiau atrasti tų variantų, tai ką pastebėti, galim pasakyti tokie verti paminėjimo, tai yra Klinsmanas šiek tiek, bet per mažai sužaidęs, bet buvo tuos kelis metus ryškus. Tada Luka Toni irgi per mažai sužaista, bet ryški asmenybė buvo. Toks rimtas variantas dar yra Claudio Pizarro. 224 rungtynės už Bayerną, 86 įvarčiai, čia ne jokai. Mes kartais, žinai, tie, kurie vėliau pradėjo žiūrėti futbolą, jie nesuvokė, koks rimtas žaidėjas buvo Claudio Pizarro, nes jį matė tiesiog kaip senuką jau Bayerne, o jis turėjo savo sezoną anksčiau. Kad jis net ir senukų būdamas vis tiek muždavo įvarčius, tai čia... Jo. Užtikrintai. Klasė yra klasė. Ir nežinau, Berods Vickas, tos tokius labiausiai, kuriuos norėjau lyg ir paminėjau. Čia pamatingas. Ką pridėti. Ne, čia pamatinga. Bet gaila, neįmanoma bus pakeisti žmogaus. Išėjo. Teks Telui keisti Keiną. Bet Telas irgi po keitimo gerai atrodydavo. Tikrai taip. Makajus dar irgi toks, kurį galim paminėti, bet, jisai ten jau žemiau. Tai ką, visai mes šiandien neblogą tą 3-tuką išrinkom. 4-tuką realiai, jeigu su Riumenige. Ir dar skyrės vienu pas mumis, bet čia jau skonio reikalas. Tai ką, viskas turbūt. Sukčiauju iš esmės, parinkau žaidėją, kurio gyvai nesumatė žaidžiančio. Nesvarbu. Mes, žinai, ir Müllerio nematė, ir Riumenigės nematė. Tai. Taip, bet žinai, Mülleriu čia, žinai. Yra kitos svorio vardai jau, kur matęs, nematęs, visi žinom, kas ten. Jo, bet su Mülleriu ten tiesiog užtenka statistikas pasižiūrėtų, matai, kad kas įdomu, kad Lewandowskis nedaug atsilieka, tarkim, goals per match, Müllerio yra 0,93, Lewandowskio 0,92. Tai iš esmės, pagal tiek, kiek žaidė, tai mušė panašių pastovumų. Gerai, tai ką, ačiū Jums, kad klausėt, paspauskit like, nepamirškit, pakomentuokit, ką nors, patiko, nepatiko kas nors. Ir padiskutuosime, jeigu bus tam, kaip sakant, tinkama dirba. Ir tiek turbūt, o su Justu sakėm, dėl laidų neaišku, koks bus periodiškumas, kaip gausis, taip pažiūrėsime eigoje. Tai ačiū Jums ir iki. Iki.